Spaudos fotografija gimsta iš mistinio fotografo sugebėjimo atsidurti reikiamoje vietoje, reikiamu laiku. Ir žinoma, įgūdžių tinkamai naudoti fotokamerą. Alytiškis Zenonas Šilinskas, vienas iš 10 Respublikos spaudos fotografų, pelniusių auksinio kadro nominaciją. Tarp geriausių praėjusių metų spaudos fotografijos kadrų alytiškio Zenono Šilinsko kūrybos darbas. Finalinėme nacionalinio konkurso Lietuvos spaudos fotografija 2009 renginyje auksiniai kadrai buvo įteikti 10 Lietuvos fotografų. Ta pačia proga buvo pristatytas nuotraukų albumas Lietuvos spaudos fotografija 2009, kuriame publikuojami geriausi praėjusiais metais šalyje užfiksuoti kadrai. Geriausius praėjusių metų spaudos kadrus atrinko tarptautinė komisija, peržiūrėjusi ir įvertinusi daugiau nei 6000 nuotraukų, pateiktų 148 autorių. Iš visų nuotraukų, pateiktų kategorijai kultūra ir pramogos, geriausių išrinkta Zenono Šilinsko darbas. Lietuvos fotomenininkų sąjungos narys, nuo 2005 metų turintis meno kūrėjo statusą, spaudos fotografas Zenonas Šilinskas, su fotokamera nesiskiriantis jau kelias dešimtis metų, šiandien fotografuoja dienraščiui Alytaus naujienos ir kitiems regioniniams bei respublikiniams leidiniams. Viskas prasidėjo nuo bendramžio jaunimo tema, kad dar studijavau mokslus ir Vytas mane Stanionis savočiškai surado ir padrasino ir palaikė ir prisidėjo bendramžiai, kurio tuo metu buvo labai tikrai populiarus. Ir pastaruoju metu tu esi žinomas kaip džiazo fotografas, krepšinio fotografas, galbūt ir pavardink savo tas fotografinės kūrybinės temas. Na tai va, buvau bendramžiai, kareivį armijoje fotografavau, kai ten 2 metus tarnavau Lietuvoje Vilniuje, buvo labai ekstramalu ir labai tikrai įdomu. Aišku, sporto daug metų dirbo solidą komandą krepšinio, kuri turėjo pergalės ne pirmą kartą, tik kelis kartus su Lietuvos rytu ir su Šiauliais. Ir džiazas irgi labai ilgai tęsiasi, 15 metų praktiškai. Dabar jau praktiškai baigėsi, nes buvo 2 parodos. Nu, dabar konkursas, kur netikėtai laimėjau kultūrą ir pramogas. Ir buvo nuotraukų Zvonkė kalėjime, Lietuvos koncertavom. Ir sakyk, šis apdovanojimas, ar jisai turbūt išties ne vienintelis tavo fotografinėje kūrybinėje karjeroje? Bet va šitas pats geriausias, gal labiausiai toks. Nes yra spaudos fotografija, skiriasi nuo meninės fotografijos, šiuo metu jinai vis tik labai populiari ir labai daug žmonės Vilniuje ypatingai dirba leidiniuose, labai geras fotografijas sukuria. Na ir gal apie patį tą auksinį kadrą, kiek plačiau pakalbėkime, kaip jį tau pavyko padaryti, kaip iš viso tau ten pavyko patekti į tą kalėjimą, turbūt tenka pabuvoti įvairiausiose vietose, kuriuose ne kiekvienas gali pakliūti, ne kiekvienas mirtingasis. Nu, šį kalėjimą, tai aš kai jau nepapakliusiu, taip norėdamas, bet esu dėkingas kolegė Genutė Rafinavičiniai, kuriuo turėjau užsakymą Lietuvos rytui fotografuoti Zvonkės koncertą kalėjime, nes Radžio tėvas sėdi. Tai dėl to taip sugalvoju, kad pakoncertuoti Zvonkiai su Radžiu, duetą tokį sukurti. Ir esu dėkingas dėl to, kad pakliuvau dėka Genutės Lietuvos rytui. Aš šiaip tai būčiau tikrai nepakliuvęs, nebūčiau net nežinojęs, kad ten tas vyksta. O tau pačiam fotografija, ar tavo darbas, hobi, ar viskas viename, ar tiesiog tavo gyvenimo būdas? Čia kągi gyvenimo būdas, kaip žvejyba, tai čia fotografija. Ir dabar nėra kur trauktis. Na vis tiek jau kone 20 metų nesiskiri su fotoaparatu ir beje su videokamera taip pat, bet jau pastaruoju metu, sakyk, gal jau pribrendo reikalas padaryti savo personalinę parodą? Tai tikėkime, kad dar padarysiu. Labiau, kad yra jau pradžia darbų, tai jau bus lengviau. Kai yra darbų, tai lengviau tada šnekėti, nes lieka tik techninė dalykai atspaus nuotraukas, ten visą kitą ekspoziciją sugalvoti, kur eksponuoti ir tokie techniniai dalykai. O pradžia jau yra. O sakyk, tau pačiam kaip kūrėjui, kaip fotografui, ką reiškia šis apdovanojimas? Aš skatau, kad labai daug. Kas lyčia spaudą, kur
reikia daug sėkmės ir aš įdėjau, kad laimėjau. Esu dėkingas kolegijai Zitai Stankevičiniai, kur jis padrasino ir palinkėjo dar. Pati laimėjau aukso kadrą prieš 3 metus gerus, tai ir man jį nuoširdžiai palikėjo ir ta svajonė įsipildė. Ir tu to tikėjai? Aš to tikėjau, taip lengvai gavosi tikrai. Na, bent aš manau, kad čia tikrai, na, pirmas toks didesnis tavo apdovanojimas, tavo kūrybos įvertinimas ir išties norėčiau tikėti, kad ne paskutinis, nes manau, dar viskas tau prieš akyje. O galbūt išduosi mūsų laidos žiūrovams, kada galime tikėtis tavo autorinės parodos? Nu, tai dabar kitais metais ar dar vienais metais, jeigu kas nors, kad labiau subręstų paroda, kad nebūtų tokia visai atsitiktinė. Visgi kalbant apie tavo fotografijas, kuriamas pagrindinis akcentas, tai yra visgi žmogus? Taip, žmogus, būtent žmogus. Jie ne gamta, bet žmogus. Ir veiksmas, ir toks ekstremalus pojūčiai. O kodėl būtent žmogus, žmogaus portretas tave, na, labiau imponuoja nei, tarkim, gamta? Gal daugiau, kad judėsis daugiau veiksmų, nes gamta tai labai statiška, o čia veiksmas. Ir nuotaikos, ir psichologija tokia yra. Nu, pradžių fotografavau bendramžius, buvo, jaunimas buvo labai gyvybingas ir turi tęsiasi taip. Dėkui labai ir sėkmės kūryboje. Ačiū. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy. Ay, ay, ay.